Čia rašyk 5 ir atsargiai su šauktukais. Ralis finito. Ну ką, pajudėme link testų. Sekmadienio rytas ankstyvas. Važiuosime, pabandysim pradžioj susirašyti kartelį trasą. Toli reikia važiuoti į Kelmę, bet ne problema, sakau. Geras oras, tai čia iš tiesų labai svarbu, nes važiuosim ant sauso, tai bus daug smagu, tai nežinoma, bus kanoji sauso šlapia, bet nesuvažiavęs. Sakė, reikia gerokai būti atsargesniam. Nu, bet anyway, man dar daug, labai daug reikia ką išmokti, nes aš dar vis jaučiuosi naujokas, nes viskas kažką naujo ir naujo sužinau, suprantu, taip reikia daryti ir kitaip. Tai vat, su patyrusiais pilotais, gerai trasui, lėksim, bus tikrai cool. Tai vat, matau, kad tikiuosi, kad pamatysit ant bordų. Sekėsi su jaunuoliu. Šturmanas Paulius Vičiūnas ir dar jo brolis. Tai nemaišykit, šitas geresnis. Jaunėlis. Jaunėlis, jaunuolis, padinu jaunuoliu. Šiandien turėjome testus su Giedriu Notkum, pakvietę į Kelmės rajoną. Taip pat, tai žodžiu, prasilikėm trasoje, pasimėginome, kaip mūsų mašina lekia. Mašinai yra sąrašo darbų, kuriuos reikia padaryti, nes paruošimas dar nėra toksai, koks turėtų būti tinkamas tokio lygio varžybams. Tai dar nesidirbinėsim. Dabar ką mes bandysim? Dabar savo klaidas žinom, kur reikia patobulėti. Dabar ieškosime detalių, reikia nupirkti priekį lempas. Būtų gerai diskai šitie geraliniai, tie kur tokie lengvučiai. Ja, būtų gerai, bet pinigų neturim, bet būtų gerai. Kas toliau? Nežinau, pasivažiavom mašiną gerai, kad vienas su kitu kalbėjom, jaunuolio neišgazdinau, sakė, kad dar važiuosi, bet galvoju, patestas vis, ai, nebenoriu, nenoriu. O visą kitą, ką aš nors, susitirsim, man reikia daugiau važiuoti, man tai iš tiesų reikia labai daug važiuoti, nes esu daug dalykų pamiršęs, bet manau, kad čia yra laiko klausimas ir pasidarysim viską. Reikia padirbėti dar su ranko, jo, nes čia, sako, nepaleisk vairą, ką žinau, drifti, tai vairą tu turi paleisti, o čia nepaleisk vairą. Žiūri ranką, jis vienoj vietoj vairą sukasi. Žiūri ranką vaiko ant kojas, o kada čia vairas tai sukasi. Jo, tai jokauju. Viskas duok, dabar reikia pasiruošti, 4 dienos dar yra, pasidarysim. Pasiprašysim, kad šifterį mums sureguliuotų. Penkto bėgą neturėjom, nes šifteris blogai sureguliuotas. Žodžiu, reikės dabar dar kartelį perreguliuoti. Mažgau Samsono berniokai, Anis mažti pamačius. Utenski. Utenas. Štumės. Tai žodžiu, su šipsinom grįžtam, jaunuolis lieka Kaune, aš varau į Vilnių, čia pasilisėsiu. Bet jo, testai, žinok, kad buvo vykę, reikėjo testai. Geras dopas. Geras dopelis. Važiavom pirmin atgal ir... Ir lietų pabandėm. Jo, nes aš buvau prieš tai lietus nematęs, tai man buvo įdomus, slidžiau. Iš tiesų reikia įsivertinti, nes tu stabdai, o jis galvoja, ir stot ne visai nori, žinai, tai žodžiu, bandysim kažkaip taip. Važiuosim. Tai va, lauksime žmonių palaikymą ir tikiuosi, kad viskas bus ledas šokoladas, nes yra planų važiuoti žiemą, bet reikia surasti pagrindinį dėmėjo sponsorių, kas norės prisidėtis. Žiemą galima paruošti mašiną ir lėkti labai konkurencingai. Kairi 3, 30, dešinys 3. Labai ilgas dopas. Ir dešinys 2. Ir kairis 3. 100. Čia kairis 3, 100. Thank you.
Kelintas? Antras ketvirtas. Taip. Taip dabar. Dešinys vienas, 200. Nes labai gerai, kad stop pasirašymės ten tiesiai, žinot, eisenis, o Jėzus kiek. Ir turėsiu čia rėkti. Ir rėkti. 60. Dešinys du ilgas per trampino čia. Dešinys du ilgas per trampino. Du plus, ką ne? Ja, gerai. 50 per trampino kairys 3. Ir per trampino dešinys 4 atsargiai. O čia yra šiaip 5 ir atsargiai su šuktukais. Nes čia pėsda įgūčių dvynių. Nu ką, vaskubėm protingai, ramiai, spakai. Bus 50 kairys 1. Pasiruošęs? Vienuolį. Pasiruošęs antru? Taip, antru. Susimės kaugiau iš kur. Pats žiūrėsim? Čia, kreisis. А которого пусть еще? Ворота пусть еще? Да, я ворота. Ну, введение, гранат. Давай. Угу. Ну, Вичунай, ты гересня с нудикос пасху. Ралис финито. Бандžiau Ivanulę linksmint, bet jis tiek liūdnas ir nekalba. Tai dabar kalbėsiu aš. Situacija tokia, kad neturim pusašio.
pusę čia atsarginį mes turim, bet mes trasų mūsų... Dabar neturim pusę šią. Šiaip pasikeisime gal ir patys. Išvažiavom iš posūkio ir bam. Dar žiūrėsim, kad nebūtų klausimų su tiltu, tai vat, žodžiu. Esame dabar pasirengimo. Tokia durna prezumcija yra, kad paprasčiausiai tiltas atsipalaidavo ir pusėšius. Taip, tai vat. Nu ką tu, gražuoli? Aš tai nepraradau geros nuotaikos, eisim dainuot. Jo, tai vat, tai žodžiu, visas tas pasirengimas, viskas, jo, į unitas. Rytoj. Rytoj važiuosim, dar tikėkime, kad dar susižiūrim, kas čia nutiko. Tikriausiai darom prezumciją, kad tik pasikeitus pusėšių viskas ten pagerės, bet gali būti blogiau, kad tiesiog tiltas vibravo, žinai, ir su tiltu problemų yra, bet nors realiai buvome prieš varžybos nusėmę viską ir pusėšį ir tiltą pasižiūrėti, liktais nebuvo kažkokių tokių kaustinų vietų. Tai va, tai žodžiu, aišku, nuotikos nėra, nes nu, ruošimės, daug stengiamės, nu, norėjom važiuoti gerai, dėl to gal ir yra bidnekas, kad norėjom sugazuoti gerai, to tiek valandų tiek dienų pasirengimui, o viskas eina velniop. Tai va, tai žodžiu, rytoj važiuosim tiesiog, kad for fun pasitreniruoti. Tai žodžiu, aišku, čia geriausias scenarius, kad nu, ne per tie mašinas, o tik tai su lūžo mašina. Nu, bet remontuosimės. Gaila, kad nauja detalė, būtų dėvėta suprašiu. Nu, nauja detalė, tik vat įdėjom. Skaifas šūdas. Ta, suradom Utenoj servizu. Dabar keliamės, kaip sakant, pasduot visadus pėsmą. Pakavot, mes mokam. Tai va, tai žodžiu, salnikiokas reduktoriaus nulūžo ir sulaužė pusašioku. Tai dabar metamės tiltų apačion. Ir žiūrėsime, kaip tai su to salnikiokom, aš salnikioko turėsime, aš neturėsime, nu kaip dievas duos. Tai va, tai dabar pradžiai žiūrim, a po to mąstysime. Nu ką, senolį dedam, ne? Ledo šokoladas. Ledo šokoladas bus. Čia va naujas. O čia senolis eina. Įdėsime senolį, bus senolis. Matysi, geriau laikys dar nieko. Dar negu naujas. Laiko patikrintis. Tai va taip. Tik ir reikaliokai. 9 valandas. Susirinkam ir va, dabar šniurais važiuos mums. Labą dieną. Labą dieną, ponė. Kaip jums sekas? Alaukėt? Va. Alaukėt mūsų? Laukam, laukam, kaip nelauksi. Maladėt. Ir ne vieną sėkį, dar ir rytoj.
Nenusim daiktų. Žodžiu, su šypsinom, nepabaigė perimetro. Tai, čia va, ralis, išlikimo ralis. Išlikimo, bet šiaip iš tiesų labai smagu, patirties daug įgauta.